Labas diena, labas rytas, labas vakaras, guten tag, guten morgen, hi, hello. Pasisveikinu savo žinomu kalbom. Žodžiu, esame, kaip matote, žmonių nugaros yra oro uostas, ten mūsų lėktuvas, tas žydrai baltas. Netikėtai, visiškai netikėtai gausi, kad mano draugė baigimo proga į savo tėvų gavo kelionę. Aš kaip jos sugyventinis, antrapusė, mylimasis vaikinas, taip pat skrendu kartu. Draugė iki šios mintys nežinojo kur, kol nepamatė ant vartų parašyto pavadinimo, bet jau galiu išduoti, nes jau žino. Ir mes skrendam į fucking Graikiją, į Kretą. Nebuvęs Nežinau, ko tikėtis, žinau, kad bus karšta. Šiuo momentu matot, kad laukintai apsiniaukė, niūrus oras, ryte pralyjo, vėsų Vilniuje šiuo momentu 19-18 laipsnių. O dabar pažiūrėjau, kad ten šiuo momentu, būtent Heraklione, 35 gal. Tai man karšta vieną apie tai pagalvot, delnai jau prakaituoja. Žodžiu, tai skrendame keliom dienom, nes aš užimtas žmogus daug laiko neturiu, dėl to kelionė yra trumpesnė nei įprastai būna. Mes skrendame 4 dienom, 3 naktim. Tai realiai toks dvigubas savaitgalis gaunas iš karto, šiek tiek atsipūsti, šiandien yra sekmadienis. Tai iš karto žinau, kad ryti į darbą nereik, po ryti į darbą nereik, už po ryti į darbą nereik. Tiesiog čilas. Aišku, labai norėčiau iš tikrųjų pivasiko, bet negalima jo paimti dėl to, kad jau eisime į lėktuvą. Tai tokia trumpa informacija, toks trumpas intro, įžanga ir jau kai lendinsim ten, aprodysiu iš karto viešbutį ir tada jau prasidės visas įdomumas. Aišku, jums nereikės laukti kaip man dar reikės laukti iki tol gal bent 3,5 valandos, o jums nieko nebereikia laukti. Ir mes pakylam. Blet karšta, žiauriai karšta. Sveiki atvykę. Iro Hotel. Nežinau, pirmas įspūdis, zaibys dėl to, kad balta. Ir šiek tiek mėlynos spalvos. Išorė, čia atsidaro, ne? Išorė visas viešbutis yra taip padarytas. Tik labai įdomiai, čia žinau, kas padaryta. Įdomiausia tai, kad nueini į vieną registratūrą. O šitam viešbutį registratūra ir kaip yra apleista. Bet žiūrėkit, kokio didžio balkonas. Eini. Ir karo, čia darė tik į pusėjau. Žodžiu, aš galvoju, kad čia turėsim kaimynus, kurie turės duris irgi tą patį bendrą balkoną, pasirodo ne. Ta prasme, jie nei ploti dideli, jie ilgi žiauriai dideli. Tačiau, galima matyti iš karto jūrą. Galima matyti jūrą, jinai labai arti, o kitoj pusėje belekoks kalnas. Ir čia pagrindinėje miestelio gatvė. Visokių šopai, na, pačioje matosi visokių skudurai, skudurėliai. Viskas glaustai, reiškia, žmonės šiai draugiški, sutarė visi, nu, nes tu negali gyventi šalia, jeigu tu realiai į kitą balkoną gali iššokti. Nu, gal į šitą aukštą neiššokčia, bet į tą po apačią, tai drąsiai. Tai žodžiu, vaibėlis neblogas. Aš nežinau, aš kadangi Graikijoje pirmą kartą, neįsivaizduoju, koks tas ir graikiškas gyvenimas, bet gal pas jūs viskas va taip tiesiog šviesu, žiauriai skiriasi nuo Lietuvos, žiauriai skiriasi, bet kuklus toksai, bet viskas kaip ir veikia, makiažo staliukas yra. Mažam kambarėlį, jis nedidelis kambarėlis, viskas čia realiai išėjimas. Pažiūrėkit, kaip čia ankšta, mes taip va buvo selfam čia jau. Čia toks įėjimas, čia aišku platu. Tai spinta, tūlikas, jaučiu jums neįdomu ten tas šikanas. Tai nežinau, dabar varysim pavakarieniaut, nes dabar yra 7:30 vakaro. Viskas, einam pavakarieniausim, o tada eisim patyrinėti Nu, vakarinę Graikiją, gal net naktinę, labiau nežinau. Ir gal kažką nusipirksim, kažkokį, gal kokį klubelį nuėsim, gal kažkur kokį kokteiliuką, kokteilį tai 100% paragausim. Nežinau, blėt, jeigu aš tai viską pirksiu iš karto, tai pirmoji dienoj šaibų neliks, pirmam vakare. Tai matysim iš tikrųjų, kaip pasisuks planas, bet jūs viską matysit, kebra. Varom, pažiūrėsim, ką duoda. Aš tikiuosi, žiauriai tikiuosi, kad bus skanu pas mane. Net žinau, kaip maisto racionas, tai kurva žiauriai siauras, tai aš nežinau. Labai tikiuosi, kad bus galima valgyti ir nebus perkrauta sūrių, nors šiandien Italija, tai gal sūrių nebus perkrauta, kokių grybų nebus. Nežinau, einam paragausim, bajais noriu, tai kaip šerna, žinokit. Žodžiu, hebru prisimiau, kaip paršas eilinis, kaip paršas, pažiūrėkit, kas darosi. Atvažiuoju lietuvis į Graikiją ir pamato, kad švediškas stalas. Tai įsidėjau bulvių, ale paelijos tokį vakasniuką, makaronų tiek, kažkokios mišainys, picos 2 gabaliukus, arbūzo 1 skiltelė, kažkokį desertuką, kitą desertuką, kolus įsipyliau. Draugiai čia irgi prisikrovė visko, nu, čia kosmosas ir aš man atrodo, čia ne pabaiga, nes galima ir ledų įsidėjai dar.
jūs neįsivaizduojat, ta prasme, man galą neišnešu, aš nevalgyt, gal tik nenoriu, kiek čia prisidėjau, bet einam ragauti ir žiūrim, ką turim. Ai, bairis. Kročiai, jeigu norit, nu, čia mum toks bairis, jums gal taip nebus, atvarėm ir buvo parašta, kad lygintuvas, ten plaukų džiovintuvas, visokį tokį bairiai yra registratūra. Nu, einam, paprašym dar rankšluošių baseinui. Jo, beach towel. Sako, už beach towelis 10 eurų depozitas, bet kaip išvarysit, gražinsim 9. Jau, sukos, nusaka eurą. Man kaip suvalkyčiau, blėt, žinokit, tas euras prie eurų. Nusaka tą eurą. Ir sakom, pizdum, neturim dar kešo, kešas kambarį, duokit geriau tada mum tą lygintuvą, plaukų džiovintuvą, ten, nežinau. Nėra, sak. Taip, pasižiūrėjau, po stalu nėra, pas kitus. Tai nebus. Tai nežinau, gal bus kažkada. Nu tai va, 10 iš 10. Tai žodžiu, eisim skarmaluoti kaip šūdai. O dabar, ana, kiek visur šviesos visko. Čia toks link, čia neaišku, kiek tęsis tos gatvės, bet tai davai. Žinai ką, kadangi iš tos pusės, va, kur dar filmuoju, mes atvažiavom, plus minus matėm, kad tikrai visokio yra cool stuff, o čia nueisim dar ten, pabandom paėti čia tolyn, pažiūrėsim, kas gero yra. Naktinis gyvenimas nesibaigia. Iš ten atėjom, nežinau, kiek jau čia nuėjom, bet dabar einam vis dar į dešinę pusę. Ir, nu, niek čia nesibaigia. Viskas čia tolyn eina, vat, toliau vėl kažkokį šopai parduotuvės, mergų padavė ir žodžiu, eisim iki galo, o tada kažkur apsisuksim ir eisim kita pusė, nes kitoje pusėje yra jūra. Noris matyti, bet jau žinokit, hebra, kiek kačių čia, neįsivaizduojat. Gaila tų kačiukų ir ten kačiukas. Daug labai naktų benamių kačiukų. Šunio dar neįmėlom, atrodo, nematėm. Ne, tu kačiukai. Tai kačiukai, tai va. Galvom, gal bagysi numoti. Bet va dabar, galvojam, kaip tai negalvojam. Aš tai negalvoju. Galvojam. Kol kas naktinis gerimas stebina, nes sekmadienis. Lietuvoje nu jau viskas, jau tokią valandą einam visi miegot, ilsėtis, ryt į darbus. Tai į Vilnių gal, Palangoj, ne? Palangoj, nežinau, gal ir ne, jo. O čia panašu, kad čia judesys. Ir kiekviena vieta, žinok, nu, už kitą įdomesniais. Bariukai, vaibas, jauku, nu žodžiu, eiku, eik. Gal va taisim iš viso, nežinau, į valtį pavakarę, nežinau. Nu, koks pavakarė, mes jau priėdė, bet taverna. Nikos family, šeimos biznis. Mums reikia barų. Bet mums reikia barų, sakė draugė, viskas, mums reikia barų. Žiauriai nugarą skauda. Pirmai matėm Thai masaž. Tailandietė sėdė, nežinau, gal 9 laukia visos prie telų, bet nebuvo tokio vaibo kaip būna iš tikrųjų Tailandė. Bent jau kiek iš draugų esu girdėjęs arba matęs vaizdo įrašų. Come here, it's best massage in town. Come. O jos visos, va. Tai nežinau, jos gal žino, kad Graikijoje nepopuliaru kvies klientų, nežinau, nesiduoju. Nes šiaip nei vienas dar nebuvo kažkoks tai prekiautojas prisipisęs. Nei siūlo kažką, jie tiesiog savo chill. Nu, norėčiau sakyti, tas karštis gal išvargina žmonės per dieną. Nu, bet blė, Tailandė irgi karšta, dar karščiau, man atrodo, šiek tiek. Jo, čia Europa, čia visai kita kultūra. Nu, kaip ir sakiau, ėjom ir priėjom pirmą sustojimo stotelę. Čia paragausime šį nuostabų gėrimą, kuris vadinasi Cuba Libre. Kitaip žinomas kaip Cuba Libre. Žodžiu, jūsų sveikata, hebra, kaip šuo per plentą, žinokit, bėga, labai gardus. Draugiai pasiėmė Hugo vadinasi. Aš pirmą kartą paragavau ir aš pirmiau jį paragavau, po to savo. Paragavau, sako, aš irgi tokio noriu. Tai visko įmanoma, kad bus įmamas antras jisai. Šiaip vaibas žiauri geras, mūs aptarnavo realiai čiuvas, atrodo, kaip pitbulis. Kūdesnė pitbulio versija. Toksai plikutis, lengvi ūsiukai, malonus, toks įdegęs visiškai Mr. Worldwide. Tai iš tikrųjų rinkomės labai iš daug vietų, nes šiaip paliai visą jūros krantą yra daug restoranų, kavinių, barų. Ir sunku buvo įsirinkt kurią vietą. Tai buvom gal prieš 40 minučių prie vienos vietos ir šalia jūros yra daug staliukų visko ir sakau, ar galim mes senai. Sako, jūs valgysit ar tik kokteilių? Sakau, pradžioj galvo gal kokteilių, tiesiog norim skauti kokteilių. Sako, ne, negalimo. Sako, galima tik tais už valandos, bet 20:11 tik kokteiliai bus, nes virtuvė užsidaro, bet 20:11 jie dirba iki 12, tai tipo valandą 10 galiu ten tiesiog kokteilius gert. O iki tol momento ten negali atsėsti, ten tipo tik tie, kas valgo. Tai toks biškiai, nu nežinau, įdomus sprendimas labai. Tai čia yra kepti aliejų kalmarai
su paštetu, ar ką aš nežinau. Tai iš tikrųjų nesu ragavęs dar tokiu, tai irgi paragausim. Ir gal netgi galiu ir first bite'ą padaryti tokio mažesnio gabaliuko. Pažiūrim, koks skonis. Kvapas kaip skaniai padarytos žuvies. Skonis žiauriai geras. Tikrai nesikėjo, labai geras. Ir karkis. Citrinukiais dar pasilašyti, bet žiauriai gerai, labai skanu. Tai va, tai čia žodžiu tokia istorija, grįžta nuo tos vietos, nesėdom ten, ėjom atgal ir radom King Scorpio vadinasi šitą vietą. Ir priejom ir prie kiekvieno įmo yra meniu. Skaitom tą meniu ir atėjo pasitikti mūsų mergina, tipo ta, kuri įsileidžia. Haustas, dar kitaip vadinama jo haustas, kuris pasodino prie staliuko ir skaitom tą meniu. Kaip ir neblogai, galvoju, gal nieko. Ir draugiai sako, nu pabandom, čia galime eit. Ir ta mergina išgirdus mus, kad kalbam lietuviškai, sako, o, sako, žinoma, prašau, sako, sveiki, sveiki, sako, aš jums kaip tik staliuką turiu, lietuviai žodžiu čia dirba, tai atėjau pasodino ir juokingiausia, kad čia daug stalų, bet ant šito stalo kažkodėl buvo rezervacija uždėta, priejau numi tą rezervaciją ir va, prašau, tipo, gavom tokį staliuką visiškai ant jūros kranto, ta prasme, arčiau, tai nebent tik tie gultai, bet ant gultų nevaibas valgyti ir gurkšnuoti, tai vieta 10 iš 10, aptarnavimas 10 iš 10, iš tikrųjų, neturiu dėl ko prisikabinti, o skonis tikrai geras, dar draugiai neragavo, bet paragaus ir manau man pritars. Ir paragavom iš pradžių po vieną kokteiliuką, o kai bus toliau, vienas dievas žino. Nuo to bariuko atėjom, nuėjom iki parduotuvės, nusipirkom eliksyro. Eliksyras yra alus, nes šį yra normali šalis, gali pirkti alų bet kada, kada tik nori, ryte, vakare, dieną, naktį, nes dabar yra beig 12. Be hebrytė, nežinau, kas žinot, kas nežinot, bet Graikijoje marihuana yra legali, čia gali nusipirkti jos net markete, va tik abom. Tai yra ir po 3 supakuotų, ir pavienių, iškart padaryti jointai susukta, iš karto nereikia jums dirbti nieko, tai blemo, da čia jų defišiai, tai žodžiu, mes jointų nerūkom, mes geriau naudėjomės alučių, kokteiliais ir panašiai, alko, mum užtenka to, bet jeigu kažkam įdomu, tai specialiai pažiūrėjau, jointas kainuoja 11,90, jo, jo, 11,90, tai nežinau, ar čia brangi, baltas vabalas prieki, nežinau, ar čia brangu, nebrangu, jo, nes neįsivaizduoju iš tikrųjų kokios kainos. Neprimeto netgi. Aš atsimu, kai buvau prieš 5 metus Danijoje, ten irgi kinda legalu, nu tipo kristientai, ten kaip ir nelegalu, bet kaip ir tu už tai kalėjimą nesėsi, kiek atsimenu. O dabar tai nežinau, koks kainas, nu žodžiu, kam įdomu, tu sužinos. Pizdėčiai judesys. Bet prancūzų vėliavos, čia gal prancūzų baras. Lebiukvėtė. Na ir graikiai. Tai žodžiu, King Scorpio, nu ten negali vadinti baru, kavinė, ten restoranas, ten jau restoranas. Rimta, labai didelė erdvė. Ir išeidami dar užkalbinom tą merginą. Girdisi, kad pamečiau kažką. Užkalbinom tą merginą ir ta mergina sakė, kad dabar dar tik sezonas prasideda, tai sezono metu būna žmonių žymiai daugiau. Nes pasidarė įdomu, kodėl ten taip apytuštis tas restoranas. Ir labai malonė, aš nežinau, ar jinai dirba daily ten, ar keičiasi pamainos, bet jei kažkas būsit būtent Heraklione, nulėkit, žinokit, nežiauriai malonė ir ta prasme, jinai dabar mūnė atsakė, jinai sako, hebrytė, tai jeigu norit, sako, aš jums galiu padėti, patarti, aš kaip suprantu, čia vietinė, čia gyvena turbūt ne vienerius metus, ir aš atsakau, nu, mes galvom keturatį įsinomuoti rytoj, sako, bet su jos greitkelius, sako, negalima važinėti. Čia labai svarbus faktas, nes mes nežinom dar, kur važiuosim, bet sako, geriau imti automobilį arba motociklą. Ir sako, automobilį, jeigu imti, tai imti rimtesnį, nes sako, tie silpnesniai kalnus neužvažiuoja. Ir sako, jei kažkokių klausimų turėsit, ateikit, sako, pasakysiu, iš ten visas paslaptis, žodžiu, žduos. Tai žiauriai, faina mergina ir galima, kažina, netyčia pamatyti šitą vlogą, tai linkėjimai. Ir dar paminėjau vieną dalyką, tai kad aš šito, pažiūrėjau, dalyko nežinau. Bet pasirodo, kad būtent Kretoje yra nemažai krioklių ir šiuo momentu dabar yra jų nesezonas, jie sakė, išdžiūvę visi, tai sako, net neplanuokit ten važiuot. Mes ir net planavom, nes net nežinom, kad iš tikrųjų tokie yra. Tai bet, aišku, aš dabar va grįžęs namo pradėsiu googlinti, kurį to važiuosiu maršrutėlį dėliotis ir jei būčiau radęs krioklį, būčiau sakęs, jo važiuom, bet ne, važiuosim, nes mumė pasakė, kad net ten nevažiuot. Tai va, po biškį, lengvu žingsneliu einam link namų. Bet aš matau, ar čia bariukas, žinok, priešais viešbutį, nešaunam dar po vieną? Ne?
Nu, ta prasme, čia biškai nelegalu negerti, kai viešbutis, nu va. Viskas. Mes prie viešbučio, tai. Nežinau. Tai keliamės į rytojų. Blet, miegu, žinokit, pažiūrėkit, jis nukit. Koks užtinės. Belekai dar. Miego noriu. Dar ne ir 9 ryra jau. Beveik lygiai 9 ryto, o naito miego 3. Visai normaliai. Visai normaliai. Kur važiuosim? Prie baseino. Va, ir išeisim pro šitus vartukus ir durytas. Baseinas šiaip va. Yra nuo 8 ryto iki 7 dirbantis. Visai geras. Bairis, kad turim baseiną kieme. Neįsivaizdu netgi. Kokia... O, oh, fuck, kiek skrūdėlių daug. Wow. Ką žinau. Šiltas. Tikrai nešaltas. No lifeguard on duty. Tai skesti jau su visam. Gerai, jau čia varom papusryčiausiam. Nes norim. Šiandienos planas yra tiesiog varyt kažkokį transportą įsimamuot. Sakau kažkokį dėl to, kad dar nežinom ar ketratį, nors šiaip nusprendėm, atrodo, kad ketratį. Bet žiūrėsim, kur geriausia kaina, kaip ir vakar minėjau, ir geriausios sąlygos. Nes nežinom, pažiūrėjau, šiaip man, tai čia gan plati ta gatvė, bet čia galiai mašina važiuoja, nu ir čia palieki keturatį tokį, nu tai čia gal bidnekas, jau čia negali. Neaišku, kur paliks, žinai, tą keturatį reikia. Svarsinės dalykas, nes tu jį sunumuoji ir tada parvežiai į punktą, vėl ateini pasiėmė, ar kaip tartis, tai va, reikės tartis ir žiūrėti. O dabar varom ėsti. 15% nepasikrovęs ragelio nuo vakar. Jeigu tai va rytą reikia pradėti. Neįmanoma sėdėti kebrant saulės, reiktų. Čia atsisės bandym kito vietoje, tai kad man jau strėnų, žinokit, permirkė šiaučiulį, gal net prasiseksiu daugiau. Ką, pusryčiai? Čia įsidėjau vėl visko pabandyti, kaip ir vakar vakarienėje. O angliškos pusryčiuose būna tokie čipsiukai? Nežinau, bet popelis... Bulvių čipsiukai. Kiaušinukas, popelis, jau dešėlį, pargavim šoninį ir mini croissant. Mini croissantas. Kosasentas. Tai čia matau, irgi šiaip visko irgi įsidėjai. Kažkokių desertų. Desertų ir aš norėsiu pragauti. Čia mangas? Ne, čia persikas. Atrodo kaip mangas. Da, atrodo visiškai kaip persikas. Jo, vis dar atrodo kaip mangas. Tai žodžiu, sulčių va dar pasiėmiau. Nu, manau, kad čia tikrai ne viskas, ką valgysiu, darbas paragauju ir tada įsiu dosėdėjai. Nes šiaip maisto tai yra pilna. Ir kiaušinienių, ir... Kažkokus mačiau kepsnikus kepa, blynelių. Vaisų mačiau ir aš tai dar vaisų daug. Vaisų, ne? Jo, šiaip baisiai šutina. 9 ryto, o karšta, tai aš įsivaizduoju, kad šiandien mes vakar jaučiu neįvertinom, kaip bus karšta dienos metu. Mes vakar vakare realiai tvarim. Ir gal ir reikėjo, žinok, nuo saulės kremo to, kai vakar siūlė pirkt. Jo, siūlė. Gal ir reikėjo. Na ką? Biškai noriu pračekinti, kas geru registratūroje. O, einu jau čia vien šeštą pagėminsiu. Kompas yra. Tu nestumk, dar taip nematęs, meti monetą, prisimeti laiko ir naršai savo su tokiu kompuku. Žiūrėjau visiems. Šiuo šiaip apšė visai čia. Ir čia vėsiau šiek tiek nei laukia. Laukia tai baisu, žinokit. Plius tracokas jau. Čia bariukas būdavo, dar kažkas. O, pūlų lasdos. O tai pūla irgi, kažin, mokamas. Gal jau net nebeina žaisti, neaišku. Čia kaip samuška, tai tu čia jau viską, visus talčius atidarytų. Bet kaip ir gyvename čia, tai gal dar neapleista čia. Tai va, registratūra. Įdomi. Varom, jau čia persirengiam rūbus ir maunam miestan. Nu va, nes nepadėjom po pusryčių, susimetėm porą daiktų į kuprinę, pasirodo buvo kambarinė atėjus, huiznait, šiukšlės sutvarkė, lovą paklojo, nors mes ne jos prašėm, ne čia jos tikėjomės ir toks tipo biškį rendom. Įsivaizduokit dabar, mes nenorim pusryčių, mėgam ilgiau, ateina jinai, atsirakino jėina, o jie mėga, užrakino. Nu, huiznait, aš nežinau, ar čia tokia tvarka turėtų būti, bet... Žodžiu, šiaip turėtų būti do not disturb, kai būna viešbučiuose, užsikabinai ant durų rankinams ir viskas, bet čia, jeigu turisi kaip prišikti stalčiai gulina, tai apie kokį do not disturb jūs tikitės, nu va, tiesiog kažkino trauzai. Čia kūro kuriozas, o šitas dalykas, tai čia pizda yra, iš tikrųjų, turisi kai... O visa kita,
neblogai, visą kitą neblogai. Aš kartais numenkinu, bet kartais noriu ir pakelt atgal vaibą. Ir bučiutė, nežinau. Dabar varom prie jūros, planuoju fotiko nesineš, nes nori ten ant to smėlio dėti, nei kažką galvot. Pasiėmu GoPro, jeigu pavyks jį pakalbėsiu vis, bet šiaip aš noriu po vandenį pamatyti, pafilmuoti, pasiėmu GoPro ir jo. O jeigu ką, nu tai kažkokiu vaizdu iš GoPro ir iš ragelio bus. O šiaip, iki jūros einam neilgam, porai valandų. Tai daug nieko neprarasit. Karštis nenormalus. 46 laipsniai. Bloga pykina, reikia eiti į vandenuką. Jūra ošia, jūra banguoja. Garsai irčiu kaip iš nuokėjos 3-3-10. Čia blėt be kalbėdamas ir prigersiu. Kažkur piratų laivas tolyn išplaukė. Bet jau nebeparodysiu. Tas jūsų vienas draugas pirmadienį, 11 ryte. Žiūrėk, rendoma, tai ožiai, ošką. Tai? Rendoma išlindu, nu va, tarp medžių, stovi sustingus. O, oškeliai turbūt. Ar kažkas tokio. A, kur pabaigim? Turbūt, kad jūroj pabaigim. Nu, filmuot pabaigim jūroj. Žodžiu, nuo to momento daug kas pasikeitė. Turim vieną daiktą. Nu, visai... Aparatą, jo. Vis... Agregatą? Ekspozatą. Ekspozatas. Žodžiu, gan nesilpnas daiktas. Jo, parėjom, persirengėm, iš karto išėjom ieškot keto. Dabar yra beveik 3, o mes apie pirmą grįžom, tai jau 2 valandos nuo to momento praėjo. Nusprendėm paieškot, vakar buvom matę 2 dienos kem eurų kažkur. Aš taip galvoju, kad silpnesnis, gal kažkoks mažesnis, nes yra labai daug variacijų. Čia nėra pats galingiausias, bet na, bent aštuom tai tikrai... Bent aštuom tikrai eina, tai čia per akis, nes mes į greitkelį negalim, greitkio, kaip suprantu, negalima važiuoti, ne tai, kad greitkelį, bet tokį kaip automagistralę pas juos, kai tikim gal taip. Jie sako highway, o paprastais keliais galima važiuoti. Nu, tai ten išminys, kur važiuoja va, tolumai mašinos, kur ta rudas plotas, dabar va, busas važiuoja matai tolumai, tai iš esmės ne highway, ten yra tiesiog road. Tai kažkaip, nežinau, bet žodžiu, čia mes numatę dar vaizdo tiek milijonų ratų čia atsisukti. Važiuojam dabar pirmiau į tą pusę, tada čia važiuosim tolyn. Ten kažkur, sakė, yra ant kalno faina kavinė. Po šito dabar jo buvom kažkokio mieselį Malijoje, dabar čia kaimelį, nežinau net kaip vadinasi. Agija. Agija Varvara. Akys varva, žodžiu. Akys varva? Nuo karščio akys varva šitom kaimelį, tada sisi. Na ir žodžiu čia. Pirmino gal. Tai kaip, jo, turime apsą viską. Tai žodžiu, kas yra su dėl keturračio einam ir prieinam vieną vietą ir sakau, užeinam, paklausim. Sėdi tokiu snukiu. Toks va, sėdi, senis. Čia tipo, yes, I can help, kažką. Pradėjau pasakoti, sakau, kiek, vat, sakau, pavyzdžiui, šitas keturratis kainuoja nuomai. It's too strong for you, you can't drive that. Kažką jis man pradėjo sakyti, čia jis per stipras, tai jau negalės vairuoti. Sakiau, aš turiu visas kategorijas. Okay. Numykė kažką, žodžiu, toks senis bumbeklis. Pirmas toksai atstumintis žmogus Graikijoje, kurį sutikom, nes visi buvo žiauriai malonus padinys ir panašiai. Nu ir žodžiu, mes jiems pasakėm, kad pareisim už 10-15 minučių, einam pasižiūrėsim gal kažkokių kitų dylų. Mes literaliai, tiesiog va kaip čia, va, pereitum gatvę. Ir ten iš karto pasitinka moteriški irgi mėtuose, bet maloni, oi kalba, pasakoja tą, na, trečią, ketvirtą. Iš akcento tai britai atrodo. Aš nežinau, ar jinai britai. Jinai žiauriai tamsi, jinai gal graikiai, bet gerai kalba. Nežinau. Tai jinai pradėjo pasakoti tą, nu, žodžiu, labai sudomino, ar čia gavosi, kad mes 80 eurų su visais draudimais para kainuoja, pasiėmėm 2 parom, tai padarė nuolaidėlę ten 5 eurų, tokią simbolinę.
Užsipylim kūro pilną baką, nes buvo visiškai tušęs, bet sako, tipo, su kiek randat, su tiek ir gražinkit. Rasit su tušiu, gražinkit tušiu, rasit su pusę, gražinkit su pusę, rasit pilną, gražinkit pilną. Nu, nežinau, ar gali būti geriau. Radom su tušiu ir užsipylim už 30 eurų lygiai pilną baką. Tai neįsivaizduok, kiek galima važiuoti, nes dabar mes važiuojam jau kokią valandą, spėčiau. Važiuojam kažkur valandėlį, ne su stopais, tokiais lengvais. Valandėlę važiuojam, bet dar padala ne viena dar nenukrito iš ten 8 ar 10 tų padalų, dar absoliučiai nepakrito niekas. Tai jinai kalbėjo, buvo maloni, tada atėjo jos kitas darbuotojas, kuris instruktažą pravedė. Nu, nežinau, anglų kalba tai nepriekaištinga. Supratau, tarimas jo apšikmat geras, labai viskas aišku. Ir jokingai, kad ta moteriškiai paėmė mano vairuotojo pažymėjimą. Nice license, kažką tokio pradėjo, na, ten komplimentus žarsys. This is very good license. Very good license, jo, apžiūrėjo. Tai žodžiu, be problemų buvo pasiėmėjim, faina, miela, nežinau, kai bus, kai gražinsim ar nesakys. Ei, hebra, šito tai čia nebuvo, šito nebuvo. Nu, jis nėra naujas, jis biškai padaužytas, paskaldytas, čia va palūžė, tarkim. Jinai mums dėl to lūžio pati sakė, bet viso kito nieko nesakė, tai mes susifotkinom tiesiog ir turėsim kaip įrodymą. Ir piu, tikiuosi nebus jo, kad į mus kažkas atrenks ar mes kažką atsitrenksim. Kol kas ramiai važinėjom ir neketinom kažkaip lakstytai, viskas priklausys nuo sąlygų, nežinau. Bėda, kad neturim vandens vapšyje, tai dabar sakym, čia nusileisim dar ir važiuosim į kitos įsi apie 2 kilus, nedaug labai. Ir ten suosim į pirmą kažkokį marketą, pirksim šalto vandens, bent 2 butelius, nes nu, mes čia galim prisidėti kiek norim, mes turim visą bagažą. Tai tikrai pasimsim 2 ar 3, koks skirtumas. Nežinau, noriu nuo saulės akinių aš, nes mūsų šalmai va tokie be pačios, aš kaip tik norėjau dar tokio buvo nebandęs. Tai aš to nesidedu. Nežinau, bet akinius nuo saulės įsidėčiau, nes jau, žinokit, skauda, aš, saulės akiniai nepadės rankom, bet jau ranka, žinokit, skauda. Jau skauda, debilas kremo netepu ir netepsiu, jaučiu, tai cipsiu, sako. Bet neturim. Neturim net kremo, tai ir nepirksim. Nes aš sakiau, kad cipsiu, kai mažo, kiek kalė. Kiek kalė? Kiekšė, kokia aš tau kalė? Kokia aš tau kalė? Kokia aš tau kalė? Kaip vienas žymus tik tokia vaikas ir sakė, pagazuok. Tai žinokit, nepagazuosiu dabar, bet kažkurio momentu pagazuosim. Labai aktyvus, krizena atšalos kieme, jau į mokyklą įsturbu, prabės krydienos ant aštuo. Ir ką tu joms sakysi, sodinsim... Prisėdžiau žiauriai daug, aptingau iš karto, galiu pasakyti. Atvarim į vietelę, vadinasi No Name. Tai čia yra kažkoks restoranų tinklas gal netgi, nes mes matėme ir kituose miesteliuose, čia mes esam Milatos, berods. Varstoja Milatos, baltas žirgas prie pat šalia pavėsyje, tai gerai bent jau pagaliau šikno nekais iš karo atsėdus, nes įkaisi, tai žinokit, per 30 sekundžių. Nulipi, pailsi ten 30 sekundžių, kol vandens atsigiri dar kažką. Va, po baldžiai, kva ir išlino mūsų draugas, da, iš po... Sėdė į vištą, nebeturim daugiau, žinau, tą bičiulį. Bičtas fainas, šis toks ir jisai draugėlis, jis tuo ateis. Jis jau nori šokti. Akys kokios euros, kaip pas gyvatė. Šoksi čia ar ne? Ta šikna nekrutinės. Neatsimenu, ar sakiau, ar va, vis dar baltas, jis tepės kremu. Debilas kremu netepu ir netepsiu, jaučiu, tai cipsiu. Nusprikę vandens esame 3 butelius. Kremo 50 stiprumo vaikiško, nes, na, ne vaikiškai, kaip sakoma, skauda jau. Nusvilė, nudegė. Bet varim biškį užkausti ir geriausia dalis tai, kad valgėme, galvom, kad bus kebabai pitoj, gyros vadinasi. Čia gausi kebabas su pito, jo, lėkštėje viskas buvo pitos, nedėlį gabliukai, bet va fotkė prikabinu. Bet šiaip maistas 10 iš 10, belekas, 10 iš 10. Judėsim toliau, ai va, jie čia žmonės pasimodifikuoja savo pirdes ir jos karočiai. Nu girdys tikrai, dirba kaip motociklas. Aš nežinau, kaip kokias varikliukus jį tiesiog dėbė, baubė. Tai va, tai įspūdžiai tokie, kad viskas labai gerai. Šiek tiek aptingau. Jei būčiau, tarkim, geras salos, tai dabar iš vis jaučiu miego norėčiau. Tai gerai, kad negaliu, nes prie vairo esu. No Name. Pita lavaše. 10 iš 10. Pita lavaše? Jo. Lavašas pitoje? Iš kur lavašas? Nėr čia lavašo, čia kebabas. Kebabas su pita. Kebabas pitoje? Nu, ir ne pitoje, čia buvo su pita. Nu, tai pita. Važiuojam. Važiuojam. Tai dabar aš netiksliai pasakysiu, kada mes pabaigėm filmuoti. Buvom random vietoj, man atrodo, sustoja. Taip šešėlį tokiam ir tiek. Tai hebra nuo to laiko praėjo gal 4 valandus. Jei neklystu. Tai per tą laiką mes pavakarinėjom, grįžom, pristatėm keturatį.
parsinešėjom šalmus namo, nes rytoj vėl su pačiu keturačiu važiuojam toliau. Nuvarėm pavalgyti, palindom po dušu, nusiprausėm visus purvus, druskas, viską po visos dienos ir išėjom pasižvalgyti, ką galima gero rasti. Aš nusipirkau nuo saulės akinius, nes rytoj noriu šalme būti kaip terminatorius. Nu, tokiu gerai, dabar neparodysiu, bet jie pas mane, ne? Ar jie pas tai? Jie pas tai? Tada turiu pademonstruoti. Iškart pasikeičia personažas. Labai geri. Nuo saulytės. Nežinau, kiek bus naudojami, bet per streamus tikrai panaudosim šitos akinukus. Ir dar šiaip ieškau asilo pieno. Instagram dabar istoriją įkėliau, kad tipo ieškau asilo pieno, atrašė man asilis. Asilo. Asilas ir pieną duoda. Ai, palauk, jau tikrai nelogiška. Asilas pieno irgi duoda. Nelogiška? Bėlė kokią gražią gatvę dar atradom ir tiesiog vašmirinėjom. Draugė, iš esmės ieško kažkokios šlepantus, sandalus nusipirkti. O aš nieko neieškau. Man kas krenta, ją kitą pasėjimu. Kepkos geros dar nemačiau prie kolmos. Išėjom, prasėjusim. Nežinau, kur šitas vakaras pasibaigs. Manau, kad prie alaus. Bet šiandien, net neįsivaizduoju, ar šiandien medžiagos normaliai nufilmavom ar nenormaliai. Nes iš esmės, ant tokio tračio tu daug neprifilmuosi. Iš esmės vaizdai ir tai, draugė, ką nufilmuojate, galės įdėdimą, aš tikrai fotopratau, nesitrauksiu ten dar kažką, ir jinai irgi nepatogu, tiesiog važiuojant, tai tokia diena buvo. Žiūrėk, kuo sakai, tu nori sandalų, kroksą, matau didelį atremtą. Gali būti sandalų čia. Nėra tokio, ne? Nesupratau. Nėra, tai nėra. Jų pirmadienis atrodo pas mus šeštadienis. Nu, judesys. Šiaip gatvelė linksma atrodo, daug džiazo, daug judesio. Jau čia visiška Palanga, kur šaukia kviečia. Jo. Mūsai, plotai, vakarėliai ir fiestos. Mes kas naktį palamutinam savo miestą, nes mes jauniai ir sėdę vietoj negalim. Come on, everybody! Mes šiandien... Ir šiaip... Žodžiu, tai gal susėdam prie kokteilio prie laus? Susėdam? Susėdam. Susėdam? Susėdam. Sakiau, susitiksim prie alos arba prie kokteilio, praėjau nuo to momento 10 gal minučių ir mes matom ne prie kokteilio, o prie kokteilių. Papuolim čia, blechai, tokią situaciją, kad perki vieną, gauni antrą nemokamai. Kodėl ne, bet jie sakė, spila šiam milių kuromo. Pažiūrėkite šitą kokteilį. Jis kurva permatomas. Kuba Libri būna ruda, tamsi, vos ne juoda. Jis permatomas. Čia daugiau turiu, matės? Čia turi būti baltas romas ir vanduona. Žinokit, toks jau mums, kad čia romų butelį tiesiog supilė ir kolos į hujerinę 20 milikų. Šiandien buvo neplanuota ger, bet matomai, kad šiandien bus injobint, atsiprašant, blėt ne hujovai. Nu, ta prasme, iki žemės graibimų, nors nenorėčiau. Nu, nežinau, bet žodžiu, vaibas geras. Kuo daugiau kalbu, kokteilis tuo labiau baltėja tiesiog. Nu, fainai. Ai, dar žadėjau du šotus. Kažkaip tipo, ale, irgi sponsor, nežinau, čia aš nežinau, kaip jie įsilaiko, ką jie čia daro. Visi ateina išgeria po du kokteilius, nu, realiai po už vieną sumoka, ir da šotas jis nušyrė. Nu, kalam? Jo, bet aš da tokio šoto nematęs. Nu, tai va, čia tas asilo pieno, žodžiu. Šaunam. Labai skanu. Jo, bet jaučiasi ir šnapsiukas. Jo, žinai ką, primena, braškinis dakiri. Nu, nebūtai braškinis, tiesiog dakiri yra kokteilis su tas sutrintų ledų šalis. Man ta šerbeta. Aš gyvenime tokios kubos nesu geręs, aš dar Instagram story dėsiu. Pažiūrėkite Instagram stories mano. Negalit. Dėl to, nes nežiūri dabar. Ai, tai kad ten čiuvas, žiai barmeno tą juodą, jisai be įsilavinimo pilo, tai aišku, kad jisai ten daro pagal save. Ten pizdėt, tai aišku, kad ratai. Ir čia pirmai tarp stalų šliaužiu ir įtartinai žiūrėjau. Aš galvoju, čia gal napis kokteilį, atėjau papsirotę barmenas. Two shots of vodka. Vis dar pilo. Ką jis ten pilo? Tai turbūt kažkas Kuba Libre užsisakė. Jie dar kažkas šiandien įdomaus, intriguojančio, tokio šokiruojančio, netikėto, tokio paslaptingo. Dar nutiks, tai susitiksim. O jei ne, tai iki rytojos ir mielo malonu. Netherlands! Right now!
pažiūrim. O aš būsiu ryklys ir surysiu tave. Kaip skanu, kaip skanu. Tai te valgiau sapne. Tai te valgiau sapne. O aš būsiu ryklys ir surysiu tave. Kaip skanu, kaip skanu. Tai te valgiau sapne. Tai te valgiau sapne. Tėtis ir mama paliko toli, tik aš vienas plūduriuoju vandenį. Žodžiu, žiauriai sunki savijauta šiandien, sveikatos beveik nerasta iki pat vakaro, dabar jau yra 5 vakaro. Sveikata atsiradinė, žodžiu, po to Aqua World'o, tai tiesiog atvarim prie jūros pabūti, dabar šlapi plaukai, džiūsta šiek tiek. Tai tiesiog prie jūros prabuvom, ką žinau, 3 valandas, gal kažkur, 3 gal 4, nežinau, neskaičiavom. Tai ir numiegojau šiek tiek ir užvalgėjom minimaliai. Tai žodžiu, su savijau tai yra taip, kad jau dabar gerėja pavalgius, nors nelabai skaniai valgyta buvo. Gavau burgerį be padažo, kur matyta burgeris be padažo, sausas bulka. Ta prasme, kad tu pajaustum šiek tiek drėgmės, tai pomidoras karačiai yra, tai va, vienintelis dalykas, kas tau bent kažkiek sudreikina burną, nežinau, nes šiaip tai šūdas. Tai pabuvom jo pležė, atvažiavom dabar, nusipirkom ledinių vandens. Dar aprasuojas, bet man atrodo, kad aš eisiu paimt dar vieną, ne? Jau beveik neliko. Jaučiu, kad reikės eit paimt dar vieną. Čia pas juos tas vanduo taip pigus. 30 gal centų, kažkas tokio. 9. Šitas 9? Čia jau užsikėlė kainą, žinau, šitos. Tai ką, dabar va, dar... Gražu kalnai. Dabar leiksim dar biškį pavažinėti dar kokią valandėlę, iš tikrųjų, jau ilgai... Per daug nesidraskysim su to keturačiu. Vešim jį gražin, kuras jau į pabaigą šiek tiek eina. Sakiau, daug valgysiu specialiai, nes paskutiniai vakarieniai. Tai tikiuosi, kad dar geriau jausiesiu, tas maistas visą blogą energiją sugers iš manęs. O ta bloga energija buvo dėl vakar, dėl... Dėl padarytų klaidų vakar buvo, dėl to Long Island'ų, kurių tikrai nereikėjo. Ir tie šotai. Ir jūs dar net nežinot. Prieš išeinant pakeidė, jau, Lithuanians. Dar šota. Dar, karočiai, visko pripylė ten su kažkuo, su laimu sultim, kažkuo. Čia, tai žodžiu, užsidedu dabar šalmą ir judam tolin link kažkur. Žodžiu, link namų, bet dar biškį pavažinėsim, tai jei ką, bus dabar dar vaizdų iš kelio atgal. Tas gaus daugiau medijano. Tiesiog važiavom keliu realiai nuo ten. Čia varendom sustojimu šito, čia šito kalniuko, mažo mūsų keturatės. Ir pysti į tokį vietelį tiesiog atvažiavom. Šokos minis salytės, griuvėsiukai, kažką. Tiesiog gražu, kai atsiveria vaizdai, va, kažkokie gražus. Tai sustojimu čia gal... Šiek nuotraukų pasidarysime, gal ir viskas. Mautytis jau neįsim tikrai. Žiūrėjau savo pokojom, kad nenusijobint. O tas vandens skaidrumas. Jaučiu ir aš ten noriu ten tos salelis, kur tos yra ratukas. O, Iron Man'o namai. Irgi neblogai. Nu, trėdžiau kuprinė belė kur, tegul guli. Nieks nepavoks dabar čia. Prisidarėm nuotraukų to vietelį ant. Koks nuėjimas įdomus, ane? Reikia žiūrėti po kojom savo būtinai, bet čia gali lengvai nusijobinti. Aišku, aš mielu noru įlipčiau. Ant tiek aš noriu maudytis, kad mielu noru įlipčiau. Rateliukas. Rataitis. Ratys. O, nerčiau ir po manės, nes čia akmenys visur. Karšta, taip, tas vanduo traukia, wow. Nu, graži vieta, tikrai graži vieta. Amazing. That's fucking amazing. Jo, paliekam Vilniaus airportą. Viskas. Lietuva, lietuvėliai, Vilnius, Vilnelis. Grįžome namo iš 3-7 laipsnių. Nu, bent jau šiandien rodė prognozijas, kad
Būtent Chersonese bus 37. Vilniuje dabar mašina rodo 20. Ačiū Dievui. Bet vis tiek yra karšta. Tiek draugiai, tiek man. Nes nusivilę, kaip paršai esam, iš tikrųjų. Va, vien plaštaka mano. Nu, jo. Čia galimai, nu, čia yra antro laipsnio, trečio gal nudegimas. Norėčiau šiaip, kad greičiau praeitų. Gal reikės iki vaistinės dar užsukti. Tai patiko labai. Kelionę vertinu 110. Nuotaika dabar, bet vis tiek gera. Vis tiek teigiamai viską žiūriu. Norėtųsi ilgiau pabūti, bet geriau pabūti bent tiek, nei iš vis nepabūti. Tai galima apibendrinti taip, kad vakare leidienoj nieko, bet buvo nenufilmuota vakare. Nes vakare varėm į parduotuvę ir nusprendžiau, kad nefilmuosiu vien dėl to, nes pirmą dieną tą patį jau veikim. Tom pačiam gatvelėm vaikščiom, tą patį beveik darėm, namierėlį susikrojom daiktus ir bandėm užmigt per skausmą. Žiauris skaudėjau miegot, bet numigom 4 valandas kažkur, nes turėjom keltis apie 6, tai gal pusė 7 atsikėliau. Apie 7 ryto autobusas paėmė, nuvežė į pizdėdą, kiek mes ten pravažinėjom, kol susirinko su žmonės. Nes pradžioje tai aš galvoju, kad mes paskutinį stotelį būsim, nes kai mes atvažiavom, mes buvom pirma stotelį, kuri išlipo. O aš galvoju, kad nu, mes arčiausiai oro uosto būsim paskutinį, ne, ten dar stojom kokius... Valandas, mes iki 8 paėminėjom. Šis kartus, jo. Tai žodžiu, jo, į oro uostą atvarėm tip top, iš karto į čekiną nuėjom, eiliai pastovėjom. Jo, labai patiko, aplankėm gan nemažai, dėl keturačio dėkos, su keturačio daug apvažinėjom. Didžiausia klaida, tai sakyčiau, buvo padaryta, kai buvo normaliai paragauta už vakar, nes vakar realiai pusdienis pirmas, tai man buvo ištrintas, savijauta buvo 2, tikrai buvo labai blogai. Čia gal būtų klaidėliai, bet blemba visie prie jūros tiesiog įmarinom. Sakau, visuomoje labai viskas patiko, mielo, malonu, jeigu kažkam įdomu, tai jaučiu jo aprašymą, galiu surašyti miestelius, kuriuos aplankėm ir netgi rekomenduočiau visus juos ir pamatyti, nes visi buvo žiauriai skirtingi. Vienas buvo toks vos neapleistas miestelis atrodė, kitas, tarkim, labai mažas miestelis, kažkokios siauros gatvytės toks. Nu, aš neturėjau nusistatęs, kaip atrodo ta pati Graikija. Nu, būtent Kretos sala, neturėjau to įsivaizdavimo, kad gali vietom atrodyti, kad tu esi vos ne kažkokio Italijoje, o kartais gal net ir Afrikoje. Tai va, dar kuo skiriasi, tai tuo, kad, tarkim, lyginu su pernai metais aplankyta Roma, tai Romoj realiai miestas muziejus yra. Tu kur benuojasi visur gražu, iš tos pusės, kad architektūra pas juos labai, ten, ta prasme, pastatai, ten, muziejų pilna, nu, Romai ir pažintiniai labai. O čia gali Kretoj rinktis, ar tu nori labiau poilsiniais, ar irgi pažintiniais, mes vis daug pažintinės, tai čia ne tai, kad miestas muziejus, bet jis gražus savaip. Tos visos spalvos ryškios, gamta, tie kalnai, dar dabar akysiama jie stovi, aplinkui tą jūrą. Pati ta emocija. Tai žodžiu, pasiėmat kažkokią transporto priemonę, jūs renkatės, ką norit vairuoti, čia priklauso, aišku, dar kokią kategoriją turit. Manau, kad jeigu imat automobilį, tai imkit džipuką, nes labai nemažai stačių vietų kalnų. O jei norit, kad ir turit galimybę, tai imkit keturatį, nes keturačių visai kiti potyriai vis dar dviejų važiuoja. Aš čia, jau čia dėl keturačio taip atrodo mano plaštakos. Bet esmė, kad vis tiek ant to vėjuko važiuoji ir kas svarbiausia, per visą laiką, kol važiavom, vienas tik tais kažkoks vabzdys, nu pataikė šalia akijas, gerai, kad ne į akį, bet vienas vabzdys per visą laiką, tai sakyčiau, labai gerai. Ir kitas dalykas, taip, vakarai su uodai puola. Nebuvo, kad labai blogai būtų, bet turėkit purškalo nuo uodų, jeigu netyčia šią vasarą keliausit. Aplankykit restoraną, kuriame mes buvome pirmą vakarą, lygtais iš karto. King Scorpio, apie jau buvo siminęs, kad ten mes bent pataikėm, kai lietuviai dirbo haustu prie minėjomus. Nu, reikia, žinokit, vaibelis, sėdit prie jūros, maisto meniu tikrai didelis. Kainos šiek tiek didesnės nei Lietuvoje, kokteiliai labai geri, pitbulis aptarnavo. Liuks, iš tikrųjų, liuks. Tai sakyčiau, kai buvo per tiek dienų, tai labai daug pamatėjom ir ai, tas Aqua Worldas irgi labai patiko, nes nu bent jau aš buvau niekada nematęs, kaip aštunkojas, realiai prieš tave ant stiklo lip. Kiek ten pala 10 eurų, ne bilietas žmogui? Tai realiai susimoki 10 eurų ir tu į tą kainą gauni, kad tu gali tiek gyvatę palaikyti rankose, tiek vėžlį glostyti, tai nori, tiek su driežiukais ten pasifotkint, kur už panašią sumą palangoj tik tais gyvatę palaikytum. Tai čia, manau,
Aš žinau, vien tas atsiperka, bet ir šiai pamatai kažkokių naujadarų. Ir būtent apie Kretą galiu pasakyti, kad labai malonų žmonės, matosi, kad myli turistus, nori padėti. Labai aiškiai angliškai kalba visi, nebuvo kažkokių tai nemalonių žmonių, visi nori padėti, visi kažkaip draugiškai. Tai Kretą, žinokit, nu, zaibys. O dabar su tokia slogia nuotaika galima ir pabaigti šitą, neįsivaizduoju, kokios trukmės video gavosi. Ačiū, jeigu sužiūrėjote iki galo. Jeigu patiko, paspauskit laiką, nežinau, galit, jeigu neprenumeruot, irgi paprenumeruot, gal kažkas naujai atrasit. O šiaip galit palikti komentarą, kas gal kažkokia vieta, gal vlogė prajuokinu, dar kažką, gal turit kokių patarimų odai, gal daktarai kokį žiūri man. Nežinau, tai ačiū visiems ir susimatysim, manau, kad du savaitės. Čia. Ant keturių vežimys ropoja, ant keturių saugų ir